Garbus amžius nekliūtis siekti sporto pergalių įsitikino Naujojoje Zelandijoje vykstančių pasaulio veteranų žaidynių dalyvė. 101 metų senolė iš Indijos laimėjo aukso medalį 100 metrų sprinto rungtyje. Šį atstumą bėgikė įveikė per 1 minutę ir 14 sekundžių. Tiesa, moteris bėgo viena, nes šioje amžiaus kategorijoje neatsirado daugiau norinčių išbandyti jėgas. Finišą pasiekusi Indė žada ir toliau dalyvauti panašiose rungtynėse. Sportuoti ji pradėjo prieš 8 metus, kai jai buvo 93. Nuo to laiko sportiška senolė iškovojo jau 17 aukso medalių.